rusai nekartą bandė sureguliuoti sąlygomis, kurios buvo labai naudingos Ukrainai. O pagrindinis dalykas, kurio jie norėjo, buvo, kad Ukraina nebūtų NATO. Dideli kariniai rangovai nori nuolat į NATO įtraukti naujas šalis. Kodėl? Nes tada šalis turi atitikti karinių pirkinių NATO ginklų specifikacijas. O tai reiškia, tam tikros kompanijos kaip Northrop Grumman, Raytheon, General Dynamics, Boeing and Lockheed gauna užtikrintą rinką. 2022 metais kovo mėnesį įsipareigojome $113 milijardų. Pateiksiu pavyzdį. Už tą sumą galima buvo pastatyti namus beveik kiekvienam šios šalies benamiui. Prieš 2 mėnesius skyrėme dar 24 milijardus. O dabar prezidentas Bidenas prašo dar 60 milijardų. Tačiau labai didelės išlaidos ateis po karo, kuomet turėsime atstatyti viską, ką sunaikinome. Mitch McConnell buvo paklaustas, ar tikrai galime sau leisti nusiųsti į Ukrainą 113 milijardų? Jis sakė, nesijaudinkit. Tai tikrai nevyksta į Ukrainą. Tai atiteks Amerikos gynybos gamintojams. Taigi jis ką tik pripažino, kad tai pinigų plovimo schema. Ir kam jūsų manimų priklauso kiekviena iš tų įmonių? BlackRock. Taigi, Tim Scottas per respublikonų debatus pasakė, nesijaudinkite, tai ne dovana Ukrainai, tai paskola. Pakelkite ranką, jei manote, kad ta paskola kada nors bus grąžinta. Žinoma, kad ne. Taigi, kodėl jie tai vadina paskola? Nes jei jie tai vadina paskola, tuomet jie gali nustatyti paskolos sąlygas. Ir kokios paskolos sąlygos nustatomos. Ypatingo taupymo programos, tai pirma. Taigi, jeigu esate neturtingas Ukrainoje, tuomet liksite vargšas amžinai. Antra, svarbiausia dalis, Ukraina turi parduoti visą savo vyriausybei priklausantį turtą tarptautinėms korporacijoms, įskaitant visą savo žemės ūkio paskirties žemę, kuri yra didžiausios Europos ir Ukrainos turtas. Dėl šio žemės vyko 1000 metų karai. Tai derlingiausia dirbama žemė pasaulyje. Tai Europos duonos krepšys. Beveik 500 000 Ukrainos jaunuolių mirė, kad išlaikytų tą žemę Ukrainos dalimi. Tačiau neabejotinai jie nežinojo apie šios paskolos sąlygą. Jie jau pardavė 30% tų žemių. Pirkėjai buvo DuPont, Cargill ir Monsanto. Kaip manote, kam priklauso viso tos įmonės? Taip, BlackRock. Ir tada, gruodį prezidentas Bidenas sudarė sutartį dėl Ukrainos atstatymo. Ir kas jūsų nuomonė gavo tą sutartį? BlackRock. Taigi, jie tai daro tiesiai prieš mūsų akis. Jiems net nerūpi, kad mes žinome, nes jie žino, kad gali išsisukti. Ir iš kur jie tai žino? Nes jie turi strategiją. Ir tai yra sena strategija. Jie priverčia mus kariauti tarpusavyje. Jie priverčia mus nekęsti vienas kito. Jie priverčia respublikonus ir demokratus kovoti vienas su kitais, nuteikia juodaodžius prieš baltuosius ir visą tą susiskaldymą, kurį jie sėja. Jei jums patiko šis vaizdo įrašas ir norite sužinoti daugiau apie mane ir mūsų kuriamą judėjimą, užeikite į Kennedy24.com.